Sveiki, sveikinu su atėjusia mokslo ir žinių diena, su atėjusiu rudeniu, kuris atneša mum gausą, derlių ir kartu su mokslo ir žinių diena ateina mūsų nauji tikslai, naujos žinios, nauji mokslai, naujos patirtys, naujas derlius iš gamtos. Ir tuo noriu pasidalinti, kad Young Living kompanija davė mums naują rudens katalogą su gausybė akcijų, dovanų, tad noriu trumpai perbėgti visą katalogą ir pasidalinti su jumis. O kas matysit, kad jums reikia vieno ar kito produkto, tiesiog komentare parašykit, kurio produkto norit ir aš įkelsiu nuorodą tam produktui įsigyti, arba prašykit man asmeniškai. Taip, tai pasidalinu ekranu ir iš karto, va, taip, matosi tikriausiai katalogas. Taip, tai yra katalogas, mūsų rudeninis katalogas. Kuo greičiau užsisakysim, tuo tikėtina, kad gausim užsakytą prekę. Nes kaip tradicija, kai yra geros akcijos, puikūs produktai, tai tų produktų ir nelieka greitai. Taip, tai mūsų katalogiukas prasideda nuo eterinių aliejų, nuo papildų. Breathe Again pats pirmas, kuris yra, tai yra kvėpavimo takam. Dažniausiai užtenka juo pasitepti sinusų takus, kai peršalam ir jau gresia sinusitas. Labai greit atpalaiduoja visus kvėpavimo takus ir išsivalo. Ir Lift Eye, čia bus vėliau truputį papasakosiu, kas yra naujiena, tai yra Biosvelijos Sandalvudo kremas veidui, kuris išlygina raukšles, sustangrina veidą ir tiesiog suteikia jaunatviško švytėjimo. Čia praleiskim. Taip, apie ką ir kalbėjau, tai Breathe Again. Ir kitas produktas yra Omega. Prie Omegos prieisim. Štai labai geras pasiūlymas. Įsigyjant Ningxia sultis, tai yra ožerškio uogų sultys, praturtintos eteriniais aliejais, kuriuose yra gausu antioksidantų, vitaminų, aminorūgščių. Ir tai yra puiki dienos dozė. Matote, mažasis pakelis, jame yra vienos dienos rekomenduojama antioksidantų, aminorūgščių, vitaminų dozė. Arba galima įsigyti buteliais ir vieną ar kitą įsigijant gaunam dovanų eterinių aliejų Thieves mišinuką. O Thieves eterinių aliejų mišinys tai yra tas, kurį privalu turėti kiekvieną rudenį, žiemą ir pavasarį, kai puola ligos, virusai, bakterijos, juo galima tepti padus, galima garinti namus, galima įsidėti į medų ir sučiulpti šaukštelį, kai skauda gerklę, kimba virusas, negaluojam, arba galima įsitepti kaklą, limfmazgius, taip pat pasikaitinus padus juos įsitepti. Ir apie daugiau naudojimo galimybių tiesiog man parašykit, aš papasakosiu, jeigu įsigysi, tai atsiųsiu visą reikiamą informaciją ir nuolat pakonsultuosiu. Tiesiog būna kartais, kad pasimiršta, bet visada galima paklausti dar kartą. Tai tikrai labai verta įsigyti šį rinkinuką, nes mažasias sultytes galima įdėti vaikams į mokyklą kaip užkanduką per pertrauką. Vaikams tai labai patinka, nes tai yra labai skanu. Čia yra 2 produktai, prie kurių yra papildomos dovanėlės nemokamai. Tai yra Sulfurzyme, tai yra papildas sąnariam, raiščiams, sausgyslėms,
kuriame yra ir įvairių fermentų, kurie padeda suvirškinti suvirškinti maisto medžiagas ir jas pasisavinti ten, kur reikia, bei atstatyti, sustiprinti sąnarius. Prie jo dovanų yra raudonėlio eterinis aliejus. Tai raudonėlio eterinis aliejus labai stiprus, priešvirusinis, priešparazitinis, jį taip pat galima tepti, galima naudoti masažuose, aš darau masažus ir su šiuo eteriniu aliejum, ir su šalia esančiu čiobreliu. Ir galima vartoti į vidų taip pat su medumi ar klevų sirupu ar kitu nešikliu. Šalia yra Inner Defense, tai yra kapsulės, jų poveikis yra kaip natūralaus antibiotiko. Veikia prieš virusus, parazitus, grybelius. Tai yra tikrai labai stiprios kapsulės ir efektyvu jas pradėjus naudoti iš pat karto, kai pajaučiam peršalimo simptomus, tuomet jų efektas ir poveikis yra labai greitas ir veiksmingas. Taip pat nemokama dovana čiobrelių eterinis aliejus. Na, čiobrelį visi žinom, arbatą geriam nuo kosulio, tai jis tinka ir garinimui, ir tepimui, ir vartojimui į vidų. Golden turmeric ir imbieras. Golden turmeric tai yra ciberžolė, tai yra labai skanus gėrimas, naudingas mūsų kepenims. Imbieras taip pat labai naudingas virškinimo traktui, jį taip pat galima vartoti. Na ir 15% nuolaida yra omegai, kuri yra augalinės kilmės, neturi žuvies poskonio, yra 330 DHA ir 160 EPA vienoje porcijoje, tai reiškia vienoje kapsulėje. Tai įsigyjant šį papildą yra taikoma 15% nuolaida. Tai yra tikrai labai geras dalykas. Aš pati vartoju ir praeitą žiemą, ir šią žiemą tikrai vartosiu omega iš augalinės kilmės, tai yra iš dumblių. Jis yra praturtintas sėmenų aliejum, kas yra naudinga mūsų skrandžiui, ir gvazdikėlių eteriniu aliejum, kuris yra stiprus antiparazitinį poveikį turintis. Ir kas yra labai svarbu, tai nėra žuvies kvapo, poskonio tiksliau. Ir kvapo, aišku, ir poskonio. ICP, tai verčiasi I can poop. Tai yra pagerina mūsų žarnyno peristaltiką, skatina žarnyno išsivalymą, išsituštinimą kokybišką, praturtintas fermentais. Tai tikrai labai paprasta naudoti, tai yra miltelių pavidalo, išsimaišom vandenyje ir išgeriam. Jam taip pat taikoma 10% nuolaida. Tai labai reikalingas produktas, nes sveikame žarnyne, kai žarnynas mūsų sveikas, tai mes patys jaučiamės gerai. Nes dauguma turi nusiskundimų, kad žarnynas yra pralaidus, ar nevirškina, pūtimas, diskomfortas pilve. Tai šis produktas tikrai tam pagelbėtų. Live 9 tai yra gerųjų bakterijų kapsulės, net 17 milijardų skirtingų kultūrų yra šioje kapsulėje. Yra 9 rūšys gerųjų bakterijų. Tai yra tikrai gyvos, geros ir efektyvios gerosios bakterijos, o ne lavonėliai, kaip dažnai būna įvairiuose kituose pavidaluose kitų produktų gerųjų bakterijų. Tai tikrai kas vartojo, gali pasakyti, kad tai tikrai veiksminga ir tikrai naudojam gyvas bakterijas, kurios mums duoda naudą mūsų žarnynui. Kas labai svarbu yra žiemą? C vitaminas. C vitaminas man kuo labai patinka, tai jame yra net 800% rekomenduojamos paros dozės vienoje kapsulėje. Ten tiksliau ne kapsulė, o tabletė, bet labai geras poveikis,
nes kadangi turiu veido rožinę, tai vakare išgėrus C vitaminą, ryte veidas tikrai būna daug skaistesnis, žvilgantis ir poveikis jo tikrai jaučiasi. Tai aš vartoju tikrai ne vieną mėnesį šį C vitaminą, labai efektyvu. Kapsulė yra gan didoka, tad vaikam, jeigu vartojant, tai reikėtų sukramtyti arba perpjauti pusiau. Tai kramtant, kai skauda gerklę, visai neblogai jį sukramtyti, bet šiaip yra rūgštoko skonio. Toliau yra superkalcis, tai yra ir kalcis, ir brūkšnuolės, ir magnio, kad sustiprinti mūsų kaulus ir dantis. Ką labai naudingo ir labai gero šiam rudeniui pasiūlė kompanija ir pritaikė nuolaidą, tai yra Master formula, net 15% nuolaida. Tai yra 4 kapsulės, ekrane matote tikriausiai, tai yra 4 kapsulių, padidinsiu, tai yra 4 kapsulytės, kurias reikėtų suvartoti per dieną, galima ne iš karto, galima po 2, galima po 1, tiesiog pasidalinti per dieną ir jas visas suvartoti. Čia yra vitaminai, aminorūgštys, eteriniai aliejai, mineralai, tai yra visa tai, ko mums reikia. Ir dar viena akcija yra tai super B vitaminas, tai yra B grupės vitaminai. Aš kai pirmą kartą atsidariau šį buteliuką ir pauosčiau, tai man kvapas labai priminė vaikystėje geriamus, valgomus geltonus žirniukus, kuriuos duodavo, bet nežinau, nuo ko jie buvo, bet tiesiog kvapas priminė vaikystę. O B vitaminas labai reikalingas visiems, kai ateina tamsesnis sezonas, mažiau būnam lauke, mažiau matom dienos šviesos ir apima niūri nuotaika, tai B vitaminas tam labai pagelbėtų. Taigi, apie ką ir kalbėjau, Thieves eterinių aliejų mišiniui yra 15% ir tai yra 10% nuolaida 15 ml buteliukas. Thieves reikėtų turėti. Šiaip vieno buteliuko tikrai užtenka vienam sezonui. Ir dar viena dovana, tai yra, kad perkant Thieves Vapor Rub, tai yra kremas nuo peršalimų, jis labai tinka tepti krūtinę, nugarą, kai kostim, kai yra bronchitas, ir dovanų yra RC, tai Respiratory System, eterinių aliejų mišinys, kuriuo labai tinka prigarinti namus. Juo galima taip pat atskiedus daryti masažą, tepti nugarą, krūtinę, tiesiog kam kas patinka labiau. O Thieves Vapor kremukas labai padeda, kai skauda gerklę, nes su juo tikrai tiesiog reikėtų išsitepti sprandinę dalį, kai skauda gerklę ir labai greitai palengvėja. Čia jau yra grožio prekės, tai yra serumas, eterinių aliejų mišinys, kremas, tonikas ir dovanų yra prausiklis. Tai visas rinkinukas labai fainas, jam yra 15% nuolaida, tai yra ART serumai, Biosvelijų, tai yra ne Biosvelijų, o Bloom eterinių aliejų mišiniui, arba perkant rinkinuką, prausiklis nemokamai dovanų. Tai va, šiaip labai švelnaus kvapo, labai fainas, esu turėjusi ir naudoju. Taip. Kairėje ekrano pusėje matote vaikų kvepaliukus. Tai pirmas yra Refresh, tai yra kvėpavimo takam, mėlynas buteliukas, tai yra kvėpavimo takam, kai kimba slogutis. Juo galima pasitepti panosę, kaklą, riešus, tiesiog pulsuojančias vietas. Ir kitas yra Dream Ease, tai kai vaikai grįžta po mokyklų, po darželių, būrelių, po visos užimtos dienos ir sunku susikaupti miegeliui, blaškosi, tai labai tinka šie kvepaliukai.
Jas tiesiog pasitepam, vadiname kvepaliukai, tai yra eterinių aliejų mišiniai. Jas tiesiog pasitepama pulsuojančias vietas, galima ir padukus patepti. Juose yra levandos, pelargonijos, bergamotės, eteriniai aliejai. Ir dešinėje ekrano pusėje matote Breathe Again, apie kurį jau kalbėjau, ir Peace and Calm, tai kai mums patiems reikia nusiraminti, atsipalaiduoti, nuimti įtampą, stresą, jis tinka ir kaip naudoti kaip kvepalus, nes labai labai skaniai kvepia. Kas norit pabandyti eterinių aliejų kvapus, mišinius, tikrai mielai kviečiu arbatos puodeliui ir galėsime išbandyti visą mano namų kolekciją. Ką dar mums reikia turėti rudeniui, žiemai, pavasariui, kad kitą vasarą pasitiktume su švytinčia oda, tai yra Bloom kolagenas, kuriame yra net 10 000 miligramų skysto jūrinės kilmės kolageno peptido. Ir šiam kolagenui yra taikoma akcija 15% arba 20%. Aišku, visuomet geriau gauti didesnę nuolaidą. Kaip galima gauti didesnę nuolaidą? Tai užsisakant 3 Bloom komplektus, tai yra viso mėnesio kolageno kiekis ir tuomet gauname 20% nuolaidą. Jei kas norite, tai yra labai skanus šotukas, gėrimas, švelnaus skonio, truputį rūgštelė, tikrai nėra saldus ir neprimena jokių baltymų ar žuvies ar kažkokių kitokių skonių, ką esam išbandę rinkoje. Tai kas norit išbandyti ir norit tik vienos pakuotės, tai galima tas pakuotės išdalinti, pasinaudojant didesnę nuolaidą. Tiesiog rašykit asmeniškai ir pasiderinsime. O kas norite pradėti ir iš karto gauti daug eterinių aliejų visiems poreikiams namų, tai yra 30 aliejų rinkinys su dėklu. Taip. Čia praleiskim. Taip, toliau yra sudaryti rinkinukai. Yra 10% rinkinukai ir dar dovanų. Tai apie juos labai neišsiplečiant, tiesiog papasakosiu, jeigu bus įdomu ir aktualu asmeniškai. 10% nuolaida yra taikoma gratitude, tai yra dėkingumo eterinių aliejų mišiniui. Tai yra aliejų mišinys, kurį reikėtų naudoti kas vakarą, kai turim už ką padėkoti. O padėkoti turime net už kiekvieną atėjusią dieną. Už nuveiktus darbus tą dieną, už patirtis tos dienos. Tai eterinių aliejų mišinys nuraminantis, atpalaiduojantis ir pripildantis širdį džiaugsmo. Kitas eterinių aliejų mišinys tai yra Into the Future. Tai yra viršugalvio čakros eterinių aliejų mišinys, kuriuo reikėtų tepti viršugalvį rytais. Jisai skirtas padidinti motyvacijai, simbolizuoja progresą ir pasiekimus. Tai sujungia mūsų viršutinę čakrą su kūrėju. Apie čakras nesu specialistė, žinau tik tai minimaliai, bet šitas aliejus Into the Future, jisai yra man tikrai labai labai fainas, nes padeda ir susikaupti, ir motyvuoja, ir tikrai lengviau pasiekti užsibrėžtų tikslų. Nes kvapas yra fantastinis. Taip, toliau. Vėlgi rinkinukų akcija, pipirmėtai, greipfrutas ir rozmarinas. Rozmarinas tinka mūsų plaukų šaknim, kad sustiprinti plaukus, jie geriau augtų, būtų stipresni ir sveikesni. Toliau yra Awaken ir Dreamcatcher eterinių aliejų mišiniai, kuriem taikoma 10% nuolaida. Awaken tai yra pabudimas, pažadinimas. Kai reikia ryte dar tamsiai atsikelti, bet reikia būti žvaliems, energingiems, Awaken tai pagelbsti ir greičiau prabundame. Dreamcatcher tai yra svajonių gaudyklė. Visi svajojame prisitraukti gausą, žinias,
Ir ruduo tam yra pats geriausias metas – mokytis, tobulėti ir traukti svajones, kad jas galėtumėm įgyvendinti ir pasiekti savo tikslų. Vėlgi kairėje pusėje dar vienas rinkinukas ir dešinėje pusėje Sacred Mountain, tai yra labai geras mišinukas, atpalaiduojantis raumenis, labai tinka lašinti į vonią ir pagulėti 20 minučių. Tiesiog atpalaiduoja raumenis, nuima įtampą, pagerina nuotaiką. Vėlgi rinkinukas, šiame rinkinukyje yra lauro eterinis aliejus, kuris būna labai retai ir jį labai greitai išperka. Lauro eterinis aliejus išvaiko piktąsias dvasias, neigiamas emocijas, neigiamą nuotaiką. Aš šį eterinį aliejų pagarinu net ir vonios kambaryje, o po to įjungiu trauką, kad per visą daugiabutį, per visus ventiliacijos angas praeitų ir išvaikytų visas negandas. Ir kaimynam darau naudą. Taip, Transformation eterinių aliejų mišinys, irgi 10% nuolaida, kai planuojame kažką keisti. Ruduo irgi taip pat yra pokyčių metas. Planuojam keisti, vis nedrįstam. Pradėkim naudoti Transformation kaip kvepalus, galim ir garinti ir tiesiog tas pokytis savaime susidėlios. 2 nauji eterinių aliejų mišinukai, tai Lift and Rest. Lift tai yra, kai mus pažadina iš pat ryto, kai reikia greitai, čia ir dabar pabusti žvaliems, tai yra su citrina, su citrinžolė, pelargonija, tauriosios didramunės. Ir rest, kai reikia pailsėti, atsipūsti ir pasiruošti ramiai nakčiai. Jau nebedaug liko. Taip, vėlgi rinkinukas ir Sensation eterinių aliejų mišinys. Tai yra kuriantis sąmoningumą, džiaugsmą, laimingas akimirkas. Tai yra, būna kartais, kad norisi tiesiog pasileisti muziką ir šokti. Tai šis eterinių aliejų mišinys dar tai sustiprintų ir tą vidinį pasitenkinimą, džiaugsmą savo nuveiktais darbais, savo transformacijom, savo įgyvendintais tikslais. Tiesiog padės tai stipriai įgyvendinti. Taip. Ką labai rekomenduoju iš šio rinkinuko? Šiame rinkinuke yra Copaiba, kopalio eterinis aliejus. Tai yra tobulas dalykas, kas turi lėtinius sąnarių skausmus. Arba gerklės skausmą. 1 lašelis, 2 lašeliai ant liežuvio nuramina gerklę. Jį tinka naudoti ir vaikučiams. Aš, kai buvau mažesnė, naudodavau jį ant čiulpinuko, ant pagaliuko, nuo gerklės užlašindavau 1 lašelį ir duodavau čiulpinuką. Su čiulpinuku suvalgydavo ir šį lašelį. O skonis jo yra toksai, kaip vaikystėje valgydavom nuo medžių, nuo slyvos medžio sakus. Buvo labai skani kramtoma guma, nuo medžių pasiskinti sakus. Tai Copaibos skonis toks ir yra. Norint sąnariams panaudoti, tai reikėtų išsitepti ir pašildyti, dėti kompresiukus. Ir kitas yra Frankincense eterinių aliejų mišinys. Vieną dieną man pradėjo perštėti gerklę, po ranka turėjau Frankincense eterinį aliejų, išsitepiau juo kaklą, Copaibos porą lašelių ant liežuvio ir kitą rytą tiesiog nebebuvo jokio simptomo. Tiesiog laiku, čia ir dabar, panaudojus eterinius aliejus, jie suveikia. Frankincensas ramina, atpalaiduoja, tai labai tinka meditacijom, tinka vartoti į vidų profilaktiškai, kad kūno ląstelės atsinaujintų visuomet teigiamos, teisingos struktūros, teisingos struktūros. Ir jį galima vartoti periodiškai. Taip pat galima naudoti į kremus, kad veidas švytėtų ir nuolat atsinaujintų sveikai ląstelės. Taip. Geranium, tai yra pelargonija ir levanda. Levanda vaikučiams, pelargonija mamoms. Nuo įtampos, nuo streso.
Kai kam kvapas labai labai patinka ir juos galima naudoti taip pat kaip kvepalus. Na kągi, artėja mokslai, žinių ir pasiekimų metas, kai reikia labai labai stipriai įdarbinti savo smegenis. Tad reikia naudoti Brain Power eterinio aliejų mišinį, kuris sustiprina mūsų smegenų veiklą. Common Sense tai yra eterinių aliejų mišinys, kuris suteikia vidinę ramybę, pasitikėjimą savim. Tad, kas norit išbandyti šiuos kvapus, tikrai kviečiu pabandyti ir pasirinkti, kas jums tinkama. Kas labai labai fainas yra iš čia, tai yra Valor. Tai yra Valor eterinio aliejų mišinys. Sako, kad jisai padeda nuo knarkimų. Nei aš, nei jūs, nei neknarkiam, neturim ant ko išbandyti. Bet kiek girdėjau, kas bandė, tai tikrai efektyvu ir sako, tepant didįjį pirštą, žmogus nebeknarkia ir miega daug ramiau. Taip. Labai gražus rinkinukas, tai yra, kuris padeda mums kurti, svajoti ir įgyvendinti tą svajonę. Su palaiminimu, su džiaugsmu žvelgti į savo ateitį, į savo svajones, į savo siekius ir juos įgyvendinti. Yra tam tikra praktika taikant šiuos tris eterinių aliejų mišinius ir juos sistemingai naudojant, jūs net nepastebėsit, kaip jūsų svajonės siekiai yra įgyvendinti. Norit išbandyti? Kviečiu į svečius. Taip, čia taip pat irgi rinkinukai, pavieniai aliejai, labai daug neišsiplėsiu. Taip, kas labai labai fainai, tai yra juodas garintuvas Amber, su kuriuo yra 2 eteriniai aliejai dovanų. Toliau yra automobilinis garintuvas, kuris telpa į puodelių vietą. Ir labai fainas yra šuniuko eterinis garintuvas. Vaikučiams jis skleidžia baltą triukšmą, lopšinę, šviesas, garsus. Vaikam tai labai patinka. Norit išbandyti? Įsigykite šį ir vaikai tikrai nudžiugs. O tai yra netgi puikia dovana į klasę vaikams. Ir su eteriniais aliejais išrinkus vieną ar kitą rinkinuką, klasėje bus visai kita atmosfera, kai toks garintuvas stovės kažkur ant lentynos ar ant stalo ir garins klasėje. Taip, toliau yra ir taip pat mišinukai, apie juos ne mišinukai, o rinkinukai, neapsistosi stipriai, taip pat frankincense. Ir kam dar yra labai gera akcija, tai yra šlamučių eterinis aliejus. Šlamučių eterinis aliejus, jisai padeda skystinti kraują ir pagerina kraujagyslių veiklą. Taip pat turi daug kitų gerų dalykų, tai padeda ir lyginti odą naudojant į kremą ir visą kitą. Daugiau informacijos tikrai pasidalinsiu asmeniškai. Taip, tai yra šie 4 eteriniai aliejai visi vartojami į vidų, į desertus, į produktus gaminant ir šiam rinkinukui yra taikoma 20% nuolaida. Rinkinukui vėlgi akcija. Čia jau papildomos dovanėlės, tai vat eukaliptas, citrinmirtė, arbatmedis ir dovanų džiovyklės burbulai, ant kurių užlašinus eterinį aliejų, įdėjus į džiovyklę, džiovinant dar ir rūbai įgaus labai malonų kvapą. Ir kitas rinkinukas. Taip, tai yra visi maistiniai eteriniai aliejai, kuriuos galima vartoti į vidų. Apie juos daug neapsistosiu, visi žinom, kad yra cinamonas, gvazdikėlis, imbieras, apelsinas, kardamonas. Kardamonas beje labai skanu į kavą. Kas norit geriat kavą, galiu pavaišinti kavą su kardamono lašeliu. Augintinių rinkinukas.
tiek šunims, tiek katėms. Neturiu augintinio, negaliu labai plačiai pasidalinti, bet yra netgi ir šampūnas augintiniams, kurį galit išbandyti. Taip, taigi, tuoj baigiam dalintis. Taigi buvo toksai gausus, rudeniškas, paruošiantis ir žiemai katalogas Young Living kompanijos, kurioje aš esu jau beveik 5 metai. Kviečiu ir jus naudoti, išbandyti, konsultuotis. Kadangi esu ir klinikinė aromaterapeutė, tai galėčiau jūs pakonsultuoti rūpimais klausimais, nes tikiu, kad išklausius šį video jums kilo dar daug klausimų, kas, kaip ir kodėl. O jeigu nerimaujate dėl savo fizinio kūno, ar jis pilnai pasirengęs sutikti rudenį ir žiemiškus orus bei virusų ir bakterijų gausą aplink mus, galime susitikti biorezonanso konsultacijai. Tuomet parinksime jums reikiamus produktus, papildus, eterinius aliejus, aptarsime jūsų gyvensenos klausimus ir susidarysime 2-3 mėnesių sveikatinimo planą, kuris būtų jums priimtinas. Kartu tai aptarę pasieksime tikrai geresnių rezultatų, nes tikrai tikiu, kad iš didelės gausos papildų ir kitų produktų sudėtinga išsirinkti. Tad kam vartoti viską iš eilės, kai galima atsirinkti tiksliai tai, ko reikia. Biorezonanso konsultacijai registruokitės skambučiu arba asmeniškai rašykit, tarsimės laiką, kada galėčiau jūs priimti. Taigi, gausos, šilumos, žinių, ramybės ir puikių mokslo metų. Iki.